Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Nu viskas. Viską pasiėmė. Šiukšlės. Jo, čia šiukšlės, čia mano rūbai. Nu ką. Kaip ir viskas susirinkom. Pažiūrėk dar ant stalo. Jo, dar ant stalo apžiūrėsiu. Rozetės dar. Pračiekint rozetės. Nu, blokelį nematyt. Stalas tušės. Virtuvė tuščia. Viskas. Už 10 minučių atvažiuoja įgaliotinis, paduos mums draudimo korteles ir mes iškeliaujame. Kelionė prasideda. Jo, dokumentai yra, tik ką privežė šmogelis. Galim pradėti kelionę oficialiai. 49 429 km. Mūsų ekipažė. Kelionė prasideda. Tikiuosi. Atostogos. Atostogos. Nusinulinam kilometrus, tavas vien nusifotkinam, užpylėm kuro, viskas tvarkoj. Nusipirkom gesintuvus, abu du ekipažai. Ir dabar jau vietiniais keliukais. Iš karto užsižymėjom ant Google Maps'ų, kad rodytų keliuką ne per autostradas, ne per mokamus kelius, o kad rodytų ne per autostradas. Ne pagrindiniais keliais. Kad būtų įdomiau važiuoti. Oras liuks. Nors gavome 3 lietaus lašus, bet dabar jau vėl liuks. Langai išsiblizginom. Viskas super. Take it too far and now I dwell in the sand like a fish on land. But I'm deep, deep down on the bottom of a well. I dug the lump, can't you tell? This place must be hell. No more cookies in this jar. Did I take it too far? Now I dwell in the sand like a fish on land. Stabtelėjom iki parduotuvės. Kol kas normaliai mašiniukai važiuoja, va dar net šių mūsų variklį sukasi ventiliatorius. Reikia apsipirkti, nes maisto visai neturim ir dar nelabai ir pavalgę. Saulė leidžiasi po truputį. Nu, vyrai. Atsiliekam. Kukloka krautuvėlė, tai biški ledų, biški sausiniukų užkast. Toliau važiuojam pakeliui link Montenegro. Į mūsų base campą. Šiandien bandysim nakvoti kempingėlį. Bet biškai kebrytį apipratinti palapinės gyvenimu. Šaus ledo. Nu, žodžiu, pagalvojom, kad neverta mums važiuoti iki to kempingo, nes iki jo yra apie 2-3 valandos. Kas gaunasi, kad mes atvažiuojam naktį. Pirmą nakvynę turbūt geriau būtų nesu naktim atvažiuoti. Tai radom šiandien tokį hybridą, rado tokį žiūriuką, pasižiūrėjom, kaip ir nieko turėtų būti. Tai už 15-20 minučių turėtume privažiuoti. Jeigu viskas tvarkoja, paskui grįšim atgal į miestą, apsipirkti maisto ilgesniam laikotarpiui. Važiuojam iki ežeriuko. Geras keliukas.
kaip vairuotojas. Viskas ok, bet klausimės, kur čia mes važiuojam. Jo. Patirties tenkti. Ten geriau biškiai. Tavino patirties ten, bet kiti su palapinė stovė. Kempino. Nes jau sumiegojęs nuo kalnį nekartą. Atsikeli po to palapinės apačioj prie užtruktuko. Jo. Nes čia va daug mašlygų, žinai. Na, no, jo. Viena, dvi, trys, ketvirta gal kažkur. Čia neblogai. Va čia lygumai yra visai nebloga. Va, manau. Šiandien 17, ne? Diena? Jo. Varlių koncertas užsakytas. Šiandien praskridau į Lietuvą. Šiandien. Prieš mėnesį. Nu. Tai mes skaičiavom, kad jisai dar Belgrade strigęs buvo daugiau laiko negu kad Kaune, kai grįžo tais iš Čilės. Tai ką jaučiu, kupoja mane šitas pavyklavėt, yra tik tai, kad tie bičiuliai sakė, čia muzika leisam, kažkokius tantrinius, dar kažką sako, jungkitės prie mūsų, bus smagu. Tai. Per daug. Reikia mes pepkio. Šitų nelabai reikės. Išsitiesk čia. Nu, žiūrėk pagal žemę, kaip tau lygiau atrodo. Čia tu per aukštai, žinai. Gali iš kart kuolą susirinkti. Jo, ryčiui batai. Reik pagalbos. Pats pasidarysi. Ok. O, Ignelio. Sugebėjimai. Mano meilė. Kaip senai šioj mėgojau. Nuo manęs? Nu, gali statytis arčiau Igno? Tas tai tikrai turi meilę muzikai. Naktiniai. Meilę savo burkoj. Nu, prisistatė moteriškė su vyruku, tai irgi čia nais atvažiavo kavos išgerti. Kaput papasakojo. Moteris angliškai šneka, vyrukas ne. Pasistatėm savo namus. Vyrukam irgi neblogai va pasisekė, viską pasistatė hebrytė, kaip ir gerai. Įsikursim, gerai, kad nėra audų kažkaip. Galvom pradžiui tenais likti, bet tenais buvo kompanija, kuri planuoja groti, dainuoti prie laužo, visiems jau siūlė rakijos, sakė, kaip ir nieko, bet sakė, biški per daug hipsteriai ir nežinau, sako, paieškom dar kažkur kitur, tai apvažiavom. Šitą kūdrą galima ar tai pasakyti, ir bus gerai, manau bus gerai. Nu va, išvažiavo ta moteriškė su dėduku, čianais jų yra karavanas, sakė, čianais kitų žmonių karavanai, bet šiaip čia nieko nėra. Tiesiog žmonės atvažiuoja iš miesto, čia palsiauti, pasibūti, mes čianais pasidarysim vakarienę ant keptuvės, tokių suktinukų pusiau kepsim.
skūsim laužiuką, paliko net smulkių mums su laikraščiu, tokių pakurų, tai super, super. Na ir ištiesuosim, reikia susistatyti mūsų šitą kėdutę. O toksai gaunasi supakuotas reikalas, mažiau net kilogramą sveria. Mums įdomu, šiaip jūs labai patogios. Limpė, ne? Jo, baisi. Aš ir žiauriai limpu. Nalas jau toks. Jo, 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 jo. Nu va, hybridį įsikūrė. Ignelio. The chef. Kaip vadinas pala? Čevapi. Čevapi. Kas dar manau. Dabar šitoj kelionį žalės farm apple. Tai čia virsim ryžius. Turim truputį šustresnių indų. Tokių patogesnių. Šis mano mėgstamiausias. Šitas mėgstamiausias. Antro litro. Jį galima dėti ir ant liepsnos. Parodyk. Magician. Bum. Puodą, aišku, šonus reikia saugoti, nes guma, bet dugnas pilnai galima dėti, kad ir ant dėgiklio. Tam jis ir sukurtas. Žodžiu, armonikėlė. Tai labai geras reikaliukas, ypatingai, kai taupom jūgo į vietą. Jo. Ja. Pakariniausim, eisim gal pasipliuškenti, aš tai bent jau tikrai. Nes nuo to karščio jūgo tai pats visas limpi, kojas limpa, rankos limpa, tai kaip ir pats labai daug nesuprakaituoji, bet vis tiek. Balkanų karštis duoda savo. Panerytė. Ok. Lengvas judesiukas kitam krante. Renaldas džiaugiasi, kad persikėlėm. Jo. Ten mėgoti eina savo. Nu dabar. Dabar tik tai svarlės palaiko mums kompaniją. Ir Ignelio kaimyną turiu naktį. Nu ir Ignelio, kompanionas. Viskas, jau pusė dviejų. Pavakarojom. Ten kompanija toliau vakaroja. Smagumėlis grįžti į savo palapinytę. Uodų nėra, kas labai keista. Bet to pačiu labai faina. Neaišku, kiek taip ilgai seksis mums. Termomaikė. Jo, tai štai palapinį aš nemiegojau gan ilgą laiką, nes Čilės kelionį buvau su žalia husky. Tai su šitą aš plaukiau Dunojumi. Tai gavosi Dunojumi apie 110-120 naktų. Apie 110 naktų per Dunojaus kelionę ir Skandinavijos kelionį 200 naktų. Tai žodžiu, dar jau nekalbant, kiek šiaip dar Lietuvoje vieną kitą naktelį. Tai su šito palapinė pramiegojau daugiau nei 300 naktų. Aišku, ją reikėtų šiaip turbūt naujai impregnuoti. Jos biški kokybė pakritusi, vandens pralaidumas pakritęs, bet vis tiek superinė. Nu, po Čilės, tai miegmaišį buvau nunešęs į cheminį valymą, tai purus dabar pukelis, vėl kaip naujas miegmaišiukas. Smagiau, kur kas. Šitą palpinę kur kas mažesnė, bet faina. Kaip senais gerais laikais. Aišku, neaišku, kada čia baigs muzikuoti kitam krante, nu, bet nesvarbu.
Tavo bičiuliai, ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat. Šiandien mūsų tokia pirmoji jau išvykos diena. Rytoj kertam Juodkalnijos sieną. Pirmasis toks kaip lankytinas taškas bus vienas iš krioklių. Nusižiūrėjom tokį spūdingesnį. O paskui natūraliai plauksim palei visą šalį. Susižymėjau daugiau taškų. Krioklių, raftingų, kanjonų, šventyklų, haiko. Nu, daug ko yra ten Montenegro. O paskui toliau važiuosim. Žiūrėsim, kaip sienas eksiskirsti. Kol kas, kaip ir aš, man nereikia pats ar testų, bet, nu, matysim. Tai susitinkam rytoj. Bus įdomu, kaip hebrai seksis mėgoti palapinį po ilgos pertraukos. Ir čiau.